Labą dieną, gerbiamas. Labą vakarą, sveiki visi. Audriau ir visi. Taigi, ką turim? Nu ką, aišku, visi tikisi, kad aš pradėsiu kalbėti apie teroro aktą Maskvoje. Apie mes irgi kalbėsime. Žinėlgi, visados savi marškinėje ryčiau kūno ir tai, kas dedas Lietuvoje, yra svarbiau, net jeigu atrodome menkiau. Aš turiu galvoje apie, jau dabar galima sakyti, sisteminį dalyką. Tai yra išpolius prieš tuos visuomenės veikėjus, Lietuvos visuomenės veikėjus, kurie kelia tiek litvinizmo, tiek apskritai baltarusių veiklos klausimus, tiek tų suvažiavusių rusų veiklos klausimus. Žiūrėk, prieš maždaug mėnesį gerai žinomas žurnalistas ir televizijos prodiuseris Bružas, jisai, kuris irgi kėlė Rimas. Jo, Rimas Bružas, kuris irgi kėlė visus šitos slavų antplūdžio klausimus. Kuriam nu, vandalizavo sieną. Ir... Jo, jie pavandalino jo tvorą, supranti, jisai taip pat gavo grasinimą. Už vakarą penktadienio naktį buvo prie sprogdinta kaip policija vardėjo petardą, o aš pavadinčiau viskai sprokstamasis užtais savo darbis, prie kito žinomo aktyvisto ir Ukrainos rėmėjo Vaido Bartkevičiaus namų. Čia prie Lentvario. Kas nežino, Vaidas Bartkevičius, jisai ta žmogus, kuris užsuko kampaniją artėjant NATO viršūnių susitikimui prieš šitą paskambink Rusijai, jis yra labai aktyvus Ukrainos rėmėjas, jisai taip pat pastoviai stebi visus šitos litvinistus, baltarusius, rusus ir kitus, supranti, jis irgi taip pat gaudavo grasinimų. Atiesa, jisai darot, nežinau, ar šiandien ar vakar nunešė prie rusų ambasados šūdų kibirą. Nu, galbūt yra šiek tiek drastiška, bet... Okay, no. Jo, supranti, bet prie jo tvoros suspaudintas sprokstamasis užtaisas. Policijos reakcija, ai, čia maždaug sužalojimų nėra, nuostolių nėra, petardo sprogo. Man priminė trumpai Babčenko, irgi Estijos policija pro pirštus žiūrėjo į grasinimus jam, bet po Volkovo, jau Estijos policija rimčiau pažiūrėjo. Ne, bet tai, Elgi, būtent palyginimą supranti. Kai Volkova, supranti, sudubasino šito karbonado plaktuku, taigi sulėkė visa Vilniaus policija, sulėkė Aras, saugumo departamentas, Gabrielius Landsbergis atėjo asmeniškai ranką paspausti. Kada pailiui du Lietuvos aktyvistai, kurie kelia tikrai labai aktualius klausimus, supranti, visuomenė ir nacionalinio saugumo klausimus. Kada jie atvirai, nu, tai yra, sakim taip, tai įspėjamieji teroro aktai. Nulis reakcijos. Lentvarė nugriaudėjo sprogimas. Pamanyk, supranti, Lentvarė nugriaudėjo, žinai. Kaip, ką, kur, supranti. Tai jeigu nesektum to žmogaus Facebook'o profilio, tai nežinotum, kas atsitiko. Supranti, toks nereagavimas mūsų iškiu, kad ai pamanyk, supranti, kas čia tokio nutiko, žinai, kas čia toksai, supranti, kad kas žino ten tą Bartkevičių, kas žino, nu, Bružą galbūt daugiau žino. Bet šiaip jau, tarkim, tų pro-ukrainiečių aktyvistų tarpė, tai jie būtų yra gerai žinomi. Na, supranti, skirtingai nuo Volkovo, žinai, apie kurį dar daug galiu reikėtų Lietuvą aiškinti, kas čia toksai per padaras. Supranti, bet mūsų valdžios vat, visiškai skirtingai reagavimai. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, tu tikriausiai girdėjai, arba bent jau ar matėjai, kad čia prieš kelias dienas, šią savaitę, atidengtas paminklas 63 metų sukilėliam prie Pranciškonų vienolyno. Ja. O, tai sakoma, galima ginčytis dėl jo meninio turinio, ar formos teisingiau, nes paminklas. Bet mane vėlgi apstulbino reakcija. Tai yra tiek Vilniaus valdžios atstovai, tiek įvairūs tenai kultūros veikėjai ir kiti, žinai, kurie piršto nepajudino, kad kaip nors jam žinti sukilimo metinės beje praėjo. Sukilimą, tai sukilimą, nuo kurio iš esmės galima pasakyti, jisai, kuris pradėjo formuoti lietuvių naciją. Modernę, taip. Taip, supranti, kurie nieko nepadarė. Dabar staiga pasipiktina, oi, Lenkų kunigai, nu, aš, nu, vienuoliai, bet nu, vienuoliai kunigai tvarkoja, žinai, Lenkų kunigai, supranti, pas kažkokiu tai jiems, mums nežinomas skulptorių, šiaip jau pakankamai gerai žinomas Lenkijoje, dirbantis realizmo dvasioje, ten visų kur apdovanojimų turi ir profesorius dėsto dailės akademijoje. Užsakė, supranti, vat kažkokius pastatė, supranti, su savivaldybė nesuderino, mes leidimo nedavėm, bet kadangi ne už valdžios pinigus mes nieko negalim padaryti, va Jėzus Marija, žinai, čia vizualinė erdvė sugriauta. Palaukit, mėly ponai, tai jeigu neįpaminklinam mes,
Jeigu mes visiškai nereaguojam į tokias datas, kurios yra beje labai svarbios, tiem patiem baltarusiam ir litvinistam, ir lenkam, taip pat svarbios. 63 metų sukilimas, arba kaip jie vadina lapkričio sukilimu, žinai, nu, tai viena iš tų, irgi supranti, kuris skiriasi nuo buvusio, žinai, sausio 31 metų sukilimo, kada, jeigu 31 metų sukilime dalyvavo iš esmės vien bajorija, o valstiečiai durys užtrenkdavo ponam ponosim, kai tie ateidavo reikalauti pas save, supranti, įstoti į kovotojų eilės, tai čia irgi supranti, pas lenkus irgi nacija pradėjo formuotis. Būtent nuo 63 metų sukilimas randa tas posakį, žinai, kad čipanas lūžo. Mhm. Tai truputėlį juokingai skamba, bet anksčiau būdavo labai aiškus dalykas, kad yra ponai ir yra bydlo. Taip. O aš jau supranti visi ponai. Yra parodė ponai ten, bydlo į mane, okei. Okay. Okay. Aš negaliu. Susoriukas. Gerai, gerai. Ja. Bet čia jau dabar visi ponai. Mhm. Ir į valstietį kreipiamasi panė, žinai, ir į bajorą kreipiamasi panė. Mhm. Pranti, mes jos formavimas, lygiai taip pat ir Lietuvoje, supranti, atsišaukimas rašomas lietuvių kalba. Tai nes ten negi su kilimo naudos. Nu, tai taip. Aš tik, kiek aš pastebėjau, mano burbulė tie, kurie šaipėsi. Nu, ir čia bus... Būtent toks žodis...